Pavasaris pokyčių metas ir šį sezoną neišsiversite be galvos aksesuarų. Todėl labai svarbu kažką užsidėti savo galvos. Pavyzdžiui, įdarbinkit kepurę su snapeliu prie puošnesnių drabužių, švarkų, suknelių, net ryškių kostiumėlių. Nes nustebinti netikėtais deriniais, tai ko mums reikia. Užsisakyk tinkamą akcentą. Taip pasaldinsi dieną ir savo, ir kitiems. Ir tikrai, nesugalvos ir nebijok, ryškus akcentai labai labai puošia. Vasara be jūros vėjo ir skrybelių tikrai ne vasara. Taupydamos vietą lagamine, pasiimkit vieną eilutę rūbų ir kelias skrybelės. Taip išgausite tris skirtingus įvaizdžius ir daug vietos naujiems pirkiniams. Į šį sezoną be galvos aksesuarų neišsiversim. Taigi, užsidėk kažką, būk linksma ir gražiai.